Ok, štai aš grįžtu su vėl Terraria šeštu epizodu. Ir čia ir vėl aš Arija. Ok, tai mes per šį epizodą varysim kasinėtis. Iš tikrųjų, va dabar iš karto nusimetu čia glausti, kad dėl to, nes šiekit nukas jis ilgai ir toli, nu žodžiu, toli žemyn. Tai man visai praverstų, kad čia iš karto viskas būtų apšvysta. Ir aš matau, kad aš įsikasiu į tą keivą apačioj, nes matau, kad ten gidas bando jau eiti ir aš man atrodo jį greitų metų tuoj sutiksiu. Nu tai jo, nu bet man tai netrukdys. Tai va, per praeitą epizodą bandėm už tą FK Fulmą, aišku, nesėkmingai, dėl to nes aš nepasiruošęs ir taip toliau, tai dabar aš einu ruoštis. Nes jo, man tikrai tai įrodė, kad aš tikrai nesu ant tiek skilas, kad ten su visiškai jokiais itemais galėčiau varyti ir mušt. Plius dar visiškai, nu taip iš lempos sugalvau, o davai einu mušt FK Fulmą, ne? Nu tai... Na aišku, nelabai kas ir gausis, reikia ten susiplanuot, normaliai. Na aišku, kai turi geresnius itemus, tai gali ten ir iš lempos jam už. Ok, tai dabar maždaug varysim žemyn. Ir gal padarysiu vėliau tokį kaip ir užlipimą su rope coilais. Nu, tipo, kad galėčiau greitai užvaryt. Nes aš man atrodo, jums nerodžiau, ką daro tie rope coilai. Ai, nu, pažiūrėkit, ašgi galiu va štai užsilipti. Pala. Šitaip, užsikabinam. Taip, ups, nu, aš dar mokinuosi tiksai su jais, dar čia man daug mokintis, o, žiūrėk įvarau, o, va tai va reik varyti. Ok, tai dabar maždaug rope coilus, reikia dėti, nu gerai, rope coilus dėsiu kairiai pusiai, ups, biški ne taip, norėjau padaryti, o torčus dėsiu dešiniai. Tai va, dabar pridėsiu rope coilų kiek išeina, ir jau neišeina, taip kad, jo. Ir taip, dabar galima leisti su rope coilais, va šitaip, ir aš kaip visada, nu man reikės pribras dar valdymą, bet taip žiauri lengvai galima greitai užkilti, nes pažiūrėkit. Ir tada tik tais... Jo, ir tada tik tais jau ir miriau. Normaliai, gerai. Gerai, reikės dar pripras prie naujų terario šitų valdymų, nes dar kol kas, kaip matot, nelabai aš šitą moku. Tai jo, o kol kas varm tiesiog kasti žemyn. Ir iš tikrųjų, aš norėčiau, kad dabar greitai prasidėtų keivas, nes žinot, kad kastis taip va žemyn tiesiog yra turbūt nuobodžiausia terarijos dalis. Dėl to, nes aš dabar kasuosi žemyn ir visiškai neturiu apie ką šnekėti ir taip toliau. Na, bet aš kažką įdomaus čia suradau, tai... Gali būt kažkas atsiras apie ką šnekėt, bet ne. Ok, matau biškį koperio, bet šiaip nieko čia ypatingo labai nėra. O kas ten? Nieko, vapšiai nieko. Ok, I like it, aliauti. Tai va. Gerai, pasiimu tą savo torčą, nereikia mums to torčo. Nu, susigiau reikia, dėl to ir pasiimam. Ir tiesiog kasamės, bent jau gerai, kad greitai iš tas pikeksas kasa auksinis. Nes jeigu su koperiniu čia reikėtų varyti, tai... Oi, kokie kančia būtų. Ok, tai dabar, jeigu ką aš turiu skėti, tai su skėčiu irgi galima normaliai nusileisti, jis irgi fall damage'ą ignoruoja. Žiūrėkit kaip galima. Man, fancy, pažiūrėkit, aš šitai dabar ir gauni fall damage'ą, aišku dabar aš neaukštai kirtau, todėl negavau, bet šiaip skėtis visai padeda. Ir aš matau kažką kairiai apšviesto minimepę. Norėčiau pažiūrėti kas ten, ir ten yra tas mano kitas keivas, tai... Ok, apla, kiek aš vapšį to keivo ten buvau išnaršęs. Va, ne šitaip. Spaudžiam lygų ir M. Ir... Nu, gan giliai, bet ten jau pabaiga, tai... Jo, ten jau buvo pabaiga, tai jau nelabai turėjau kur ir bevaryt. Ir mane kažkas muša. Ne, ne. Fū, gyvus, ok. Tai tęsim tada... Savo strip mine'o kol kas, nu čia kol kas yra strip mine'as, nu ne tai kad strip mine'as, bet tiesiog tunelį darau lygi kuo žemiau. Ir aišku vėliau reikės tokį padaryti didelį lygi pat pragaro, kad galėčiau nusileisti ir užkilti su savo tom virvėm. Tai bus labai puiku, bet dabar kol kas mums reikia tiesiog padaryti taip. Ir radau lydo, kas yra tarkim iron'as, nu kaip ir antras Ironas čia, nežinau, gal jis kažko geresnis, gal kažkokias savybės turi, ko Ironas neturi, gal Ironas turi kažkokias savybės, ko neturi lydas. Nes šiaip jeigu tik visą pavadinimą ir išvaizdas skiriasi, tai nelabai aš matau vapšiai reikalo juos dėti terariją. Nu, nežinau, pažiūrėsim kaip čia bus. O dabar kol kas sakau, reikia kastis. Ir kaip matau, tai vyksta gan, nu, nelietai iš tikrųjų.
Tai ok, bet kaip visada užlenta kažkoks akmuo ir turi viską sulėtinti trigubai. Jo, malodėt, saleikit. Na bent jau akmuo reiškia, kad jau prasideda keivų lejeris ir ką tik baigėsi man glausti, kas tai reikia iš naujo nusimesti čia. O taip, ir aš matau sidabro, bet jo, trys ori, labai labai daug. Būtent tiek, kiek aš ir norėjau. Ok, kasim toliau. Viskas tada ok. Ir nežinau, gali būti aš nukirpsiu lygi tos vietos, kai kažką gero atrasiu. Tai, nu, tarkim kokį keivą ar kažką, bet aš čia kažką jau matau, ne? Ar čia tik šiaip kažkokie spygliai šitie? Nu gerai, matau lydo. Tai žinot ką, manau dabar čia kasiu ir iškasiu viską ką randu, lygi tol, kol prisikasiu kokį nors keivą. Tai mes grįšim, kai aš rasiu keivą. Gerai, prikolas tame, kad už kelių žingsnių, nu, už kelių blokelių į kairę nuo to laiko, kai aš pasakiau, kad mes tuoj grįšim, aš vis dėlto radau keivą. Bet čia keivas, tai ką žinau. Nu, iš tikrųjų toksai nesiskaito, tai manau, gal geriau susitiksim, kai rasim normalų keivą. Tai ok, we'll be right back. Ok, aš grįžau ir šį kartą tikrai manau, kad radau normalų keivą. Na bent jau šitas atrodo kaip nemažas keivas. Ar jis tik taip atrodo? Nes tikiuosi, kad taip nėra, nes, nu, aišku, serveris gerai, ten matau dar pačioj lydo, viskas ok. Matau tą apšiai dešiniai koperio, kuris man net nelabai reikalingas, bet jeigu čia tik toks keivas, tai man atrodo, kad taip ir yra. Nu ir ką žinau, nu ir neįdomu šitaip man žlošt. Nu, tik to, manau, vis tiek reikia susirasti keivą, nes jeigu nesikasiu, tai nerasiu aš tų keivų. Aišku, vėliau mes tik tais keivais ir vaikščiusim, kasinėtis mes ten beveik nesikasinėsim. Ir man dabar reikia kažko, kad lengviau užlipti. Neužsikabina kažkaip. Ok, tai vis dėl grįžtam prie senų terario psichikų, naudojam blokus. Taip, kaip visada. Ir čia dar biškį pasikasim, nors čia šių kartą vos neuždusau. Nu, gerai, matau, aišku, koperio ir lydo dešiniai. Beje, lydo vertimas yra švinas. Tai, vat, matot kaip įdomiai, mes turim švino. Oh, shit, ne, vas nemiriau. Ok, nes aš nenoriu iš tikrųjų nuskęsti, tai varau taip. Ir vis dar jokių keimų. Nu, ką darysi, sakau, kartais sekasi, kartais ne. Mano worldas nėra vienas iš sėkmingesnių. Nors šiaip keivai būna visuose worldose, bet nu, kažkaip, nu, taip jau atsitiko, kad nelabai iš tų keivų ir ten randu. Nu, bet manau, kad rasiu dar. Manau, rasiu. Nes jeigu nerasiu, tai būtų nesąmonė. Ir aš radau kažkokį keivą, kuris man šį kartą atrodo, kad bus mažiukas. Tačiau jis išakojasi ten dar apačioje kažkur. Ir kas čia per žalė? Gaidžiai? Gerai, šitie žalė kažką reiškia. Jie tikrai čia ne šiaip savo padėti. Ne dėl vaizdo jaučiu. Na, manau bent jau, kad taip yra. Ten keivas nieko gero tam keivas. O, jau radau normalesnę keivų sistemą, man rodos. Ir giant formą. Tai gerai, bandau tada patekti iš tą keivų sistemą normalesnę tipą. Taip. Pro čia galim praeit. Gerai, keivai tik keivai, bet man reikia, kad jie nebūtų užtvindyti. Gerai, šitą manau į hotbarą jau metuosi, nes nieko čia nėra. Malodėts. Ok, kas jis toliau reiškia. Malodėts. I like it a lot. Gerai, plak, kur čia mūsų tęsiasi šitas? Bet plak, gal nubylėjom kažkiek vandens? Oi, ne, nevelnio, mes tą patį vandenį dar pasimsim, dar daugiau mes jo pasimsim. Nu jo. Kaip man nesiseka, taip nesiseka, iš vien. Nu, manau, reikia susitaikyti su lemtim ir bandyti su blogom sąlygom pasiekti daug. Tai, ok, pradžiai taip padarau. Užsidengiam geriau šičia ir bandom kastis, kad įkvėpt oro. Įkvėpiau. Ok. Ten kairiai vėl kažkoks keivas. Ai, matau, na pačioj to pazo. Ok, pasimsiu to pazą ir varysiu dar pažiūrėti, kas ten kairiai. Taip, ir varam į čia.
Ten da kažkoks, ai, ten, nu, mažiukas ten keivas, nieko ten manau, kad gero nebus. Galim apšviesti iš karto čia. Nu, kaip ir sakiau, nieko čia labai ypatingo nėra. Lydą pasiimam ir varom toliau žemyn. Čia yra siltas, kuris iš tikrųjų yra dabar naudingas, nes seniau jis buvo visiškai nenaudingas, o dabar yra naudingas, nes jį galima konvertinti į visokius ore. Tai geriau aš jo pasiimsiu kažkiek, nes, nu, manau, jis man praves. Ir gal už to silto bus kažkas įdomaus, kažkoks keivas ar kas. Nu, aš dabar viskas, ko tik noriu, tai yra normali keivų sistema. Ne tai, kad čia kats nuo karto koks keivas ateina. Aš girdžiu zombius, man rodos, arba ne zombius, o skeletonus. Tai gali būt, kad čia kažkur netoli vis dėlto yra keivas. Na, aišku, aš nežinau, bet aš taip spėjau. Taip, kad, okei, okay, pasiėmėm dar silto čia truputį. Nes jisai bus, kaip sakiau, naudingas. Ir kažką vis dėlto radau. Ai, ne, atrodo, ten keivas. Nu, mane apgavo, reiškis. Okei, okay, varom tada toliau kastis, nes, kaip matau, keivų ieškoti čia yra beviltiška. Tai, nu, tiesiog kastimės ir keivai pas mus ateis patys, manau. Nu, iš tikrųjų nemanau, bet, nu, tikėkimės bent jau, kad taip atsitiks. Nu, kai prieisim tam tikrą lygį, keivų turėtų būti belė kiek, tai aš tikiuosi, kad mes greitai jį prieisim. Okei, okay, tai manau, sustabdau ir sugrįšim, kai prisikasim keivą, nors plačiai vėl yra keivas. Ir, o šitas bus normal, va šitas bus geras. Šitą užgarantuoju. Jo, šitas geras keivas. Gerai, pasiimu hammerį. Aišku, jūs nieko nematot, nes aš pats savos kažką matau. O dabar turėtumėt matyti gerai. Jo, čia jau va perina į tą naują leirį, tai jo, ši čia bus gerai. Vo, ši čia jau normaliai keivi šokos. Va čia yra keivų sistema. Pagaliau, okei. Okay. Dabar galėsim pradėti normaliai naršyti keivus. Reiškia, viskas yra maldėts. Taip, tai ar mes turim, gerai, torčių turim ilgam. Kas tas raudonas ten kur kabo, neįsivaizduoju. Bet man reikia užmušti piranę. Va taip. Ir, okei, okay, reikia aptaršyti tada šitus keivus. Gerai, pažiūrėsim, ko čia gero turim. Numetam ten porą glaustikų, nu, iš tikrųjų vieną, tai man jau užteks to vieną. Silverio čia daug, reiškia, galim prisirinkti silverio ir po to mes jį panaudosim geriems tikslams, iš tikrųjų labai geriems. Nes man vis dėlto dar trūksta armorų ir taip toliau, vis dėlto gal padarysiu kokį geresnį lanką, nors mano auksinis, bet jisai kažkoks annoying, tai užnisi. Ir čia nieko gero nėra. Gerai, tą ten silverio, tai manau aš jį ir pasimsiu gal. Nu, tikrai neturėtų pakenkti, kad aš jį pasiimsiu. Ok, turim savo silverį. Ir varysim ten žemiau biškį, nes ten dar nebuvau. Ir man labai įdomu, kas tengi yra. Nors tuo ten lyg vanduo, lyg ne vanduo. Nu, nežinau, pažiūrėsim, kaip ten gausis tų vandenių. Gali būt po to vandenių dar bus kažkas įdomaus, nežinau. Ir šiaip norėčiau rasti kokių gold chestų ar kažko panašaus, nes tai, nu, tiesiog geriausi itemai yra ten, gold chestuose visokius ir panašiai. Ir biški negerai, gal kad čia vanduo, bet pažiūrėsim, gal vis dėlto kažkas čia gero yra. Ai, ne, žiūrėkite, tęsiasi keivas, viskas normaliai, reikia nepergyvent. Ir life crystal, yes, okei. Okay. Reiškiasi, čia nuvariau tikrai neveltui. Okei, okay, pasiimam life crystal. Manau, iš karto jį suvalgom. Ir kalam lydą. Švina, nu gerai, gal man netgi patogiau jį vadinti būtų švinu, nes lydas kažkaip, nu, nežinau, kažkaip neįprastai skamba, kažkaip, nežinau, neįsivaizduoju, man nepatinka lydas. Švinas geriau skamba. Ok, tai pasiimam šitą silverį taip pat, man atrodo, jau galėsiu netgi, ar man tik atrodo, ar aš galėsiu full silver setup pasdaryti. Nes aš gyvenu namie, man atrodo, turiu kažkiek silverio, tai jo, būtų žiauriai neblogai, jeigu galėčiau silver setą jau pasdaryti. Ok, pla, neina užsikabint, o gal eina tik tais, aš nedašoku kažkaip, pla. O, ne, reikia dadėti ten dar vieną bloką ir dabar turėtų eit. Bet kažkaip pašoknu jo nelabai eina. Pala, o gal aš tiesiog kažką, ne. Taip, o, užšokau ir galim susirinkti. What? Su apsukta galva? What the hell? Gerai, mirk. Nes, oh shit, šiknosponis. Jie dabar daug didesnį damage atį šiknos manį daro negu seniau. Jo. Tai yra
Tai dar vienas įrodymas, kad aš man žiauriai skauda gerklę. Todėl, ja, aš dabar ant tiek sunkiai darau tos video, bet nu, ne tai kad reikia, bet aš noriu. Man būtina daryti video, suprantat? Aš negaliu jų nedaryti. Todėl, ja. Ir labai atsiprašau už tuos kosėjimus ir visokius ten trikdžius, kai negražiai skamba ir panašiai. Nes tiesiog aš nieko negaliu padaryti. Aš negaliu taip pasveikti iš niekur nieko. Ir koks šis skeletonas, jis kažkoks labai stiprus. Labai daug, ai, nu čia, aš prieš tris kapojus, tai ko aš čia noriu, jis ir turi būti stiprus, kai trys jie. Huko, neišmėtė, ne? Nu, gerai. Neišmėtė, tai neišmėtė. Iš tikrųjų, su huko yra paprasčiau pasidaryti grappling huką, bet jeigu esi toks nesėkmingas ir negauni huko, tada galima naudoti alternatyvą. Tai yra labai labai puiku. Bet pirmiausia, aš dabar noriu pažiūrėti, kas šiaip ir... Wow, kur aš paskendau? Nenoriu skęsti dar. Okei. Ir vis dar nesupratau, ką šitie žali čia reiškia, bet nu tada ir nereikia, jeigu nesupratau. Reikia pabandyti ten apačioj nusikalt. Ir metam čia glaustiką. Ne, nieko ten nėra. Okei. Reiškiasi, kad viskas. Apnaršiau šitą keivą. Ir manau, kad jau nieko neliko nei sunaršyto jame. Tai susitiksim kitame epizode, čia buvo Šarija, varysim toliau kastis, manau, kasiuosi už kadro, kai rasiu dar vieną keivą, vėl pradėsiu filmuoti, tai jo susitiksim kitame video.